Jūs matote vieną įstabiausių prieskonių pasaulyje gvazdikėlius. Jūs matote jų grožį, jūs matote, kaip juos patikrinti merkusi vandenį. Klausykite apie jų gydomąsias savybes. Labą dieną, mėlyjeji mano video žiūrovai. Pirmosiomis rugsėjo dienomis švietėjiška veikla. Jūs žinote, kad aš labai mėgstu prieskonius. Šiandien pravedžiau funkcionalio maisto pirmą paskaitą, kurioje pasakiau, kad augalai ir augalų ekstraktai, jų veikliosios dalys, bioflavonoidai, augaliniai eteriniai aliejai, prebiotikai, o svarbiausia, antioksidantai esantys augaluose, tai yra tai, ko reikia mūsų kasdieniai sveikatai palaikyti ir dar maistinių skaidulų. Ir pasižiūrėkite mano visą seriją mitybos formulę. Ir dar pakalbėsiu vėliau ir nufilmuosiu apie kinų mediciną ir sveikatą. Ir apie paprastus dalykus. O šiandien bus gvazdikėliai. Nors jūs pageidavote per rausvą radiolę ir depresiją, bus ir apie tai. Bet aš be galo mėgstu prieskonius ir sulaukite galo filmo, bus paslaptis. Matote, gvazdikėliai, kaip visada, nepaprastai gaivus kvapas visų prieskonių, nes prieskoniai visi pasižymi bakteriacidinėmis, aromatinėmis ir prieš uždegininėmis ir prieš grybelinėmis savybėmis. Tai neišimtis ir gvazdikėliai. Ir pakalbėsiu dabar iš rytų pusės. Rytai sakė, kad skonis teikia energiją kažkuriam tai iš akupunktūrinių energinių kanalų, o kanalas, turintis akupunktūrinius taškus, reguliuoja ir funkcijas organizmo ir netgi tam tikrų būdų ir mąstymą, nuotaiką. Ir jeigu mes negauname visų 5-6 skonio maisto, tai yra sūraus, rūgštaus, kartaus, saldaus, aštraus ir dar yra sutraukiantis. Dabar tik tai mokslas įvedė dar kitokį skonių mami, rytų klasifikacijoje nebuvo. Tai mūsų ne visi organai gaus energijos. Ne visuose kanaluose atsiras energija, nes centras, iš kurios skirstome energiją, yra žemės stichija. Galima žmogų vaizduoti kaip kryžių, kurio centre yra žemės stichija, ne tik kaip generacijų ratą. Ir tada mes išsenkame, nes iš vieno energijos dažnio galima pagaminti kitą. Ir net jeigu valgome vieno skonio maistą, mes aišku nemirsime, bet išseksime. Todėl prieskoniai buvo be galo vertinami. Vienas dalykas, bet koks malonus kvapas labai teigiamai veikia mūsų centrinę nervų sistemą. Tai yra įrodyta. Antras yra labai svarbus dalykas, kad jie suteikia būtent visus subtiliuosius skonius ir pustonius. Jeigu mes geriau jaučiame skonius, vystosi net ir pasaulio pažinimas. Mes geriau įžvelgiame, tarsi pajuntame kitais pojūčiais pasaulio spalvas ir grožį. Kitaip mums viskas atrodo. Tam buvo, pavyzdžiui, skirtos arbatų gerimo ceremonijos. Tai Camellia sinensis arbatžolės. Bet rytuose labai vertinami ir prieskoniai. Dėl ko? Bakteriacidinės savybės. Nes kai nebuvo šaldytuvų, maistą išlaikyti nesugedusi, tai buvo labai svarbu. Ir dabar, pavyzdžiui, į parazitus, grybelius naikinančią arbatą visada įtraukiami gvazdikėliai. Pelinas, bitkrėslė, gvazdikėliai, tai jau čia visų farmacininkų besidominčių žolėmis yra kaip ir dogma. Aišku, ir vieni gvazdikėliai yra naudojami ir jeigu mes turim kandidą arba parazitus naikinti. Ką mokslas šiaip įrodė? Mokslas įrodė, kad yra ir vitamino A ir dauguma B grupės vitaminų. Ir svarbiausia, eterinių aliejų. Eteriniai aliejai tai dezinfekcinė medžiaga.
Daugiausia yra eugenolio, jis plačiausiai ištyrinėtas. Timolis, eugenolis tai yra dezinfekcinės medžiagos. O koks kvapas? Jūs žinote, kad kai ateina kalėdos, šitas kvapas būna įprastas. Labai daug šalių pamėgo, Vokietija, kitos kepa ir sausainiukus, deda ir į vyną ir visur kitur. Dabar aš jums parodysiu, kaip atskirti daug eterinių aliejų turinti nuo mažai eterinių aliejų turinti gvazdikėlį. Štai matote, pasižiūrėkite. Iš arčiau rodau. Plaukioje stati gvazdikėliai, pamerkti į vandenį, jau šiek tiek nudažė tą vandenį. Dėl ko stati? Dėl to, kad yra geros kokybės. Tai tik tokius ir pirkite. Čia yra 7 Jėvos namų, kuriuos labai mėgstu. Ir jeigu jie plūduriuoja horizontaliai, tai jau būna sudžiuvę ir nesandariai laikyti, pasenę ir turintis mažai eterinių aliejų. Tai tokia paslaptis. Šitą vandenį galima ir išgerti. Apie tai, kaip vartoti, jūs bet kokiose kulinarinėse knygose pasiskaitysit. Aš tik tai pakalbu apie gydomąsias savybės, man labai svarbu, kad jūs kuo daugiau jų vartotumėt, nes visi prieskoniai valo šlakus. Kuo mažiau mes turime šlakų, tuo sveikesni būna. Pasakysiu pagrindinės dalyką, kaip pagerės jūsų sveikata vartojant šį prieskonį, gvazdikėlius. Pagerėja virškinimas. Nesuvirškintas maistas mūsų kūne tampa visai šlakais, cistomis, polipais, miomom. Viskas, ką apšminėjau, imbieras, ciberžolė, šafranas, šiom savybėm pasižymi, bet pasižymi ypač ir gvazdikėlis. Dėl to, kad jis gerina kepenų funkciją. Jau kiekvienas iš jūsų žinot, kaip svarbu mūsų organizmui kepenys. Apie 400 reakcijų vyksta vienu metu kepenyse, jos yra amino rūgštį sintetina. Mes visi žinom, kad jos detoksikuoja organizmą, gamina tulžį ir taip toliau, toliau, tulžies rūgštis. Ir dėl to reikalingos virškinimui. Tai va, pagerėjus virškinimui, pagerėjus kepenų darbui, jūs iškart jausite žvaliau. Nes kai žmogui nevirškina, jis jaučiasi blogai, prislopęs ir taip toliau, tai yra nepaprastai gera šio prieskonių savybė. Antras dalykas, jeigu išeis nuodai ir paišys kandida iš jūsų organizmo, jūs pradžioje galite net ir truputį suviduriuoti, ypač jeigu jį vartojate kaip vaistą. O tam galite, kad pagerėtų virškinimas, porą per dieną, geriau vieną ryte, vieną po pietų, nes jis truputį kelia ir tonusą sukramtyti, galite kartu su medumi ir tikrai pajusite nepaprastai gerą dalyką. Aišku, galite gardinti patiekalus arba gerti arbatas, kam patinka kvapas. Dar viena jo savybė spazmolitinė. Tai galite vartoti arba eterinį aliejų, arba šitą paprastai gvazdikėlių šaukštą užpilti kokį stiklinę šilto aliejaus, palaikyti šiltai ir po to aliejų geriausia sezamo naudoti masažam. Aišku, galite naudoti retesnius, brangesnius aliejus, jų yra daugybė, nes spazmolitinis poveikis labai svarbus. Anksčiau dar malšindavo ir raumenų skausmą, nes nuotleidžia spazmus, tai reiškia naudoti masažam. Dėdavo ant dantų, malšindavo dantų skausmą. Tai tikrai unikalu. Kiekvienas galime pasirinkti vis kitokį dalyką. Mes tiesiog renkamės labai įprastus dalykus. Kava arba arbata juoda, fermentuota arba žalia. Užmirštame, kad tiesiog galime labai daug prieskonių vartoti tiek maistui gardinti, mišinius, tiek tai gerti kaip arbatas arba kitų savybių turinčius prieskonius naudoti tiesiog savo gydimui. Tai dabar ta paslaptis. Ir dar namų užduotis, už kurią atsidėkosiu. Ir labai prašau prenumeruoti mano kanalą, tada galėti sekti visas naujienas ir aš pildysiu jūsų pageidavimus.
O vedu keturias serijas. Viena gyvenimas, tai kaip blogas, kaip mums reikia gyventi, kas vyksta mūsų gyvenime. Kita sveika mytyba, mytybos formulė. Tai va, šis filmas eis į tą mytybos formulę. Paskiau saviugda, kas be galo svarbu, nes mes vis matome, kad kartai žmonės siekia tikslų, nepasiekia, nusivilia. Ir laimės paslaptis, kaip iš tikro būti laimingu ir nesugriauti savo gyvenimo. O dabar ta paslaptis. O tai, kad mes daugelis į senatvę pradeda klibėti dantis ir turim paradantozę. Tai mes galim be tų dviejų, kurias sukramtom ir nuryjam, mes ilgai ilgai kramtyti ir pro to truputį praskalaut. Patrint dantenas su aliejine ištrauka, gydo parodontozę. Arba jeigu yra pas mus su savim nešiojamas, darbo metu kažkur tai turėti, kaip tik tak, pakramtyti ir bus be galo malonus burnos kvapas. Nuim iškart nemalonų burnos kvapą, netgi jeigu jis kyla dėl skrandžio problemų ir šiaip pagerės virškinimas. O dabar namų darbas tiem, kur nori. Čia viskas savarankiška. Parašykite komentaruose, bet ne Facebook'e, pačiam YouTube'e, ką jūs žinote apie žvaigždinį anyžių, ar jis jums malonus, ar ne, ar naudojat patiekalus, gydimasis juo ir nebijokite parašyti man į Messengerį, mes susijungsime, tas, kuris parašys geriausius komentarus, gaus mano konsultaciją. Dėl sveikatos ir dėl mitybos, nes daug lėtinių ligų galima gydyti mitybą.